Sveiki visi, su jumis karo kambarys, atostoginis, kaip matote, šiek tiek kitoks, kitokia erdvė. Algio čionais bunkeryje nėra, nes jis slėpės, nefilmuoja, jisai kitoje ekrano pusėje, kaip ir jūs visi. Kelios priežastys, kodėl čia su, man matyti apie šią vietą, kurią daugelis tikriausiai atpažįstate, nekalbėsiu per daug. Čia vis dėlto istorikams pokalbis, profesionaliems istorikams. Įdomi iš tikrųjų tema, parašyti komentaruose, jeigu norite apie tai kalbėti, apie šitą mūšį, kuris čia vyko. Šiek tiek apie įtvirtinimus mes pakalbėsime, vienokius ar kitokus, bet pirmiausiai pratęsime tai, kuo baigėme praėjusią epizodą, tai yra, aišku, Kursko antrasis mūšis, operacija, tai jau akivaizdu, kad na, tai nėra toksai mažytis reidas, tai yra didelis įsiskverbimas į Rusijos federacijos teritoriją, antrą savaitę jau kaip ir beveik baigėsi ir pirmas dalykas, ką reikėtų aptarti, tai tai, ką žinome, tai, ką matome ir ko nežinome, ko nematome. Tai yra vis dar iki šiol lieka labai svarbu, nes matėme daug spėlionių, kodėl visa tai vyksta, kas iš tikrųjų, kur vyksta. Braižomi žemėlapiai, matomi pasislinkimai, yra nemažai vaizdo įrašų, kur matome vakarietišką techniką, tarp jų ir ex-lietuvišką techniką, tai yra vadovavimo šarvuočiai M577 važinėja Rusijos teritorijoje ukrainiečių. Strikeriai važinėja, kalbos apie tai, kaip Challenger tankai važinėja, Marderiai, žinoma, važinėja. Ir tai ir yra vienas iš tų matomų dalykų, kuris kol kas, beje, labai įdomu, nesukėlė kažkokių tai didelių aikčiojimų vakaruose, daugiau džiaugsmo, na, bent jau viešoje erdvėje. Bet kalbant apie tai, ką mes vėlgi matome, žinome iš tų visų šitos viešos informacijos apie 1500 kvadratinių kilometrų Ukraina nebūtinai kontroliuoja, bet tenais veikia. Veikia reguliariosios pajėgos. Kalbama dabar jau daugiau mažiau užtikrintai apie 4 brigadas, plus specialių operacijų pajėgos, kurios tenais įžengia pirmosiomis valandomis akimirkomis į Rusijos teritoriją. Mes taip pat iki šiol nežinome tikslių šitos operacijos tikslų. Vėlgi daug yra gerų teorijų, pagristų teorijų, gerų spėjimų apie tai, kaip na, tikruos tikslus dengia migla, rūkas, oficialiai komentuoja ukrainiečiai, bet pakankamai lakoniškai. Arba jeigu komentuoja, tai nebūtinai yra tikri operacijos tikslai, na, pavyzdžiui, kad šitą teritoriją galima būtų mainyti į rusų užgrobtas ukrainiečių žemės vėlesnėse derybose, apie taigi buvo kalbėta prieš kelias savaitės, prieš kelis mėnesius, kaip šiais metais šitas karas vienai per kitaip kažkokiamis tai paliaubomis galbūt baigsis, ypač iš Rusijos pusės buvo išreikštas toks noras, nebūtinai tik ką nors reiškia, kalbant apie Rusijos tikslus iškeltus, nes jie jos kaitolė kalba apie tai, kaip visą operaciją, jų tą specialioji karinė operacija, kuri neturi baigtis pergalę. Aišku, ukrainiečiams tai yra jokių būdų nepriimtina, bet kuriuo atveju dabar bandoma galbūt viena iš tų teorijų sudaryti sąlygas, palankesnės sąlygas derėtis. Tai yra nebloga teorija, kaip ir ta, kad sukelti kuo daugiau chaoso, būtent pačių įsiveržimu, rengiant pasalas, naikinant Rusijos pajėgas, naikinant logistinės linijas, imant belaisvis, tai yra, yra aišku, gerai prasme, propagandinė pergalė, tai yra moralinis būstas ukrainiečiams, Ukrainai, Ukrainos rėmėjams, parodant, kad Ukraina gali perkelti karą į Rusijos teritoriją ne tik tai smūgiais, gilumoje ar arti, bet ir gali užimti teritoriją ir jeigu tai vakaruose buvo vertinama kaip kažkokia tai eskalacija, dabar šitas argumentas, na, matom prieš savo akis, kad neveikia, jokie branduoliniai grybai iki šiol neišdygo, nepaisant to, kad esama į tam tikrų indikacijų, pavadinkime taip, kad galbūt tai galėtų įvykti, bet kol kas visiškai nerimtos indikacijos, nes tai daugiau iš propagandistų, rusų propagandistų eina, na, burnų. Tai, kad nereikia bijoti eskalacijos užpuolant Rusijos teritoriją ir rusai paprastai pasimeta tokiose situacijose, ypač kai yra netikėtas puolimas. Vėlgi dar viena gera demonstracija pasauliui, kad Rusija nėra tokia stipri, kaip atrodo, bet vėlgi ta klasikinė frazė Rusija taip pat nėra tokia silpna, kaip jinai atrodo, jinai irgi turėtų galioti. Būtent todėl ir atsargiai mes turėtumėm
kalbėti apie tuos tikslus. Net jeigu tai kažkokia tai simbolinė pergalė arba pažeminimas Rusijai, taip kaip mes kalbėjome praėjusią savaitę, siekiant arba atitraukti netgi Rusijos pajėgas iš fronto, iš kitų fronto sektorių, ten, kur ukrainiečiams iš tikrųjų yra labai sunku, tai kol kas vėlgi irgi to nematome. Bet kuriuo atveju su šita operacija yra daug įdomių dalykų, turint omeny, kad naudojama viskas. Naudojama sausumos pajėgos, specialių operacijų pajėgos, taip. Bet taip pat naudojama ir Ukrainos aviacija, Ukrainos Haimarsai. Tikėtina, kad oro gynybos priemonės, dabar kalbama apie kitame fronto ruože, netoli Dnipro, galimai pabrėžkime tik tai sunaikintus kelis Patriot palydėjus, bet kuriuo atveju, ar tai būtų tikri ar netikri, geolokacijos būdais ten jau yra identifikuotos tos vietovės, netoli Dnipro, ir vėlgi tas sunaikinimas yra parodytas iš rusų bepiločio orlaivių. Ar tai buvo vėlgi sunaikinta tikros palydimo sistemos, ar tik tai muliažai, čia 100% sunku pasakyti, bet kuriuo atveju spaudimas kituose fronto ruožuose Ukrainai yra stiprus, todėl logiškai vėlgi, todėl sakau, gera yra teorija tai, kad siekia nuimti įtampą, siekia nuimti krūvį ir rusų pajėgas nuo tų fronto linijų, įskaitant ir Rusijos oro pajėgas, įskaitant netgi ir Iskanderų smūgius, nuimant nuo tų kritinių ruožų ar netgi nuo Ukrainos karinių oro pajėgų bazių, nutaikant į Kursko skrytį. Ir kol kas mes nematome, kad rusai labai efektyviai bent jau sugebėtų reaguoti į šitą situaciją. Nuo pirmųjų akimirkų praėjo beveik 2 savaitės ir kol kas mes matome vis dar tam tikrą pasimetimą Rusijos tiek vadovybėje, tiek karinėje vadovybėje, tiek politinėje vadovybėje, tiek būtent ten, kur kariaujama Kursko srityje. Ir tai, kad ukrainiečiai vėlgi naudoja savo aviaciją, iš viso naudoja, jau vien tai, galima sakyti, yra nemenkas stebuklas, bet dar ir naudoja na, Rusijos teritorijoje, mėtydami tikėtina vėlgi vienas iš vaizdų pasirodęs buvo apie tai rodantis, kur galimai buvo Haimars smūgiai, bet ir galimai buvo panaudoti JNAM, tai yra iš orlaivių paleidžiamos tiksliosios bombos, mažiausiai viena jų smigo į vieną iš tiltų vėlgi Kursko srityje, atkirtant bent jau dalį rusų pajėgų nuo pabėgimo į saugų sektorių ir taip juos uždarant į savotišką katilą. Ar tai ką nors reiškia, vėlgi kalbama apie tuos belaisvių mainus, belaisvių kraiteles, belaisvių fondą vadinamai, ką galima iškeisti vėlgi paėmus nelaisvę tūkstančius, dabar kalbame apie kelis tūkstančius rusų karo belaisvių, juos galima būtų galbūt iškeisti į ukrainiečių karo belaisvius. Tie manai vyko, dabar jie yra beaišku sustoję. Politiniai pareiškimai iš Kremliaus yra drąsūs, įžūlus, pikti, kaip nori tai pavadinsi, bet kalbama tai, kad daugiau jokių derybų su ukrainiečiais nebus ir visos derybos, kurios vyko ar slapta, ar dėl belaisvių, jos dabar yra įstrigusios natūralu, tai yra vėlgi smūgis pačiai Rusijai. Tai, kad naudojama toliau, labai atvirai naudojama vakarietiška technika, tai yra nuo pirmų minučių matėm ir marderius, ir straikerius, galiausiai pamatėme, kaip ir ex-Lietuvos kariuomenės M577, tai yra vadovavimo šarvuočiai, įvažiuoja į Rusijos teritoriją. Kalbos yra apie challengerius įvažiavusius, challenger tankus įvažiavusius į Rusijos teritoriją. Na, tai yra ir spjūvis, ir tam tikras iššūkis rusams, metant pirštinę, tai ką jūs dabar padarysit, ką jūs dabar galite parodyti. Ir kol kas jie negali nieko parodyti, o ukrainiečiai toliau stengiasi tą statymą didinti, įleidžiant arba suteikiant leidimą įvažiuoti vakarų šalių žurnalistams. Tai italų žurnalistai jau įvažiavo į Rusijos teritoriją kartu su ukrainiečiais. CNN žurnalistai buvo mažų mažiausiai pasienio teritorijoje, aš taip ir nesupratau, ar jie iš tikrųjų įvažiavo Rusijos teritoriją ar ne, nes italų žurnalistams Kremlius iš karto jau ten surašė, pavadinkim tai, pažeidimų protokolą, kad neteisėtas sienos kirtimas, aišku, labai turtinga išeinant iš Rusijos
teritoriją, suintumini, kad jų propagandistai ir jų samdomi propagandistai iš kitų valstybių įvažiuoja Ukrainos teritoriją, kurią Rusai laiko savo dalimi. Tai nieko nereiškia, bet pats faktas, taip atsisėdus ramiai pagalvojus, prisiminkime pirmasis karo akimirkas. Kaip pirmasis karo dienas 22 metų vasarį, kai CNN žurnalistai Hostomelio oro uoste, prie Hostomelio oro uosto tiesiog rodo rusų desantininkus, kurie yra labai arti Kijevo ir tuo metu atrodė, kad taip rusų pergalė na, tikrai negarantuota, bet jinai buvo arti. Ukrainos likimas iš kur kybojo ant plauko ir tuo metu atrodė, kad viskas gali baigtis labai blogai, bet, kaip žinome, nesibaigė ir dabar štai jau CNN žurnalistai yra jau bent jau mažų mažiausiai pasienyje Rusijos teritorijos tiesiog šalia Rusijos teritorijos ir štai kaip apsikeitė situacija. Mums taip atrodo, tai čia vėlgi vienas iš tų dalykų, ką mes matome, ką žinome, o ko iš tikrųjų nematome, koks yra iš tikrųjų vaizdas operacinis paveikslas, taktinis paveikslas ir koks galų gale iš tikrųjų yra strateginis vaizdas, ką tai keičia. Tai atsakant iš tuos klausimus, daug yra jau prikalbėta per pastarąją savaitę, per pastarąją savaitės apie tai, kaip Rusija buvo pažeminta. Ir kaip paėmus į Rusijos teritorijos gabalą ir tūkstančius rusų karių į nelaisvę, tai kažką tai dramatiškai keičia. Nebūtinai, turint omeny, kad Rusijos režimui, Putino režimui, Kremliaus režimui nelabai rūpėjo jų žmonių likimas. Tiek Kursko, tiek Belgorodo sričių gyventojų, tiek Maskvos, koks skirtumas. Šitas režimas pradėjo savo egzistavimą nuo namų sprogdinimo pradant antrą Čečenijos kampaniją, tai tikimybė, kad jie dėl to, kad visas Kremliaus režimas subirėtų dėl kelių tūkstančių belaisvių ar dėl Rusijos teritorijos praradimo, na, jinai egzistuoja, visuomet matyti egzistuoja, mes galime to labai norėti, bet tai nebūtinai tai tuo ir baigsis. Keli tūkstančiai rusų karo belaisvių vėlgi nėra dramatiškai didelis skaičius. Karo kontekste, kai didelės grupės rusų karo belaisvių paimamos, aišku, tai atrodo pakankamai įspūdingai ir reikšmingai, bet daug dieve, kad ukrainiečiai nesugalvotų rengti karo belaisvių paradų, kaip tai antro pasaulinio karo metais darė sovietai, kai pražygiuoja belaisvių minės pro išvaduotą miestą ar, na, arba išvaduotą miestą ir tai parodomas priešo bejėgiškumas, taip žeminamas priešas ir galiausiai tų belaisvių likimas, kaip žinia, yra dažniausiai liūdnai baigėsi, bent jau vokiečių karo belaisvėms liūdnai baigėsi, bet lygiai taip pat baigėsi ir sovietų karo belaisvėms 41 metų vasarą, kai na, šimtai tūkstančių sovietų karo belaisvių atsidūrė vokiečių rankose ir mes puikiai žinome, kuo baigėsi ir apskritai karas su Sovietų sąjunga jiems ir netgi tie metai vokiečiams baigėsi nesėkmingai. Tai belaisvių paėmimas savaime nebūtinai yra kažkas reikšmingo, gali iš to išsirutulioti belaisvių apsikeitimo mainai, kurie dabar, kaip minėjau, yra įstrigę, bet galiausiai gali pajudėti kažkas tai derybose, jeigu prie to galiausiai bus grįžta. Bet kol kas tai nėra taip reikšminga. Ar yra reikšminga tai, kad Rusijos gyventojai būtent Kursko srityje nesipriešina, taip kaip priešinosi ukrainiečiai aktyviai, nepaisant visų šitų Kremliaus propagandinių kelių intarpų, rodant didvyriškus pasipriešinimus civilių ir kariškių, kai stovi nasmerti ir kariai ir civiliai. Visos šitos pasakos, kurios buvo sekamos apie antro pasaulinio karo tariamus ir tikrus didvyrius, viso to dabar beveik nematome, Rusijos propagandistai aiškiai yra pasimetę iš visą šitą vaizdą, neaiškios yra instrukcijos iš Kremliaus, klasikinė reakcija, kai Putinas kelias dienas tyli, paskui pasirodo per televizorių, griežtai suraukęs kaktą, kažką tai bando pasakyti, vaizduoti didelį lyderį, bet tai nėra akivaizdžiai lyderystė ir ukrainiečiai to kol kas naudojasi, bet aš pabrėžiu žodį kol kas, nes tai, kad na, Rusijos piliečiai nesipriešinime, daug kas jau yra prikalbė apie tai, tai neturėtų stebinti to, kad kokią Rusijos visuomenę mes turėjome, tarkime, 91 metais, kai šimtai tūkstančių žmonių išėjo Maskvos gatves,
prieštaraudami sovietų agresijai prieš Lietuvą po sausio 13-osios įvykių, tai dabar to neįsivaizduojama, neįsivaizduojami nei Bolotnojos protestai 2011 metų, nei pirmųjų šito atviro karo dienų protestai Maskvoje. Net jeigu ir į nelaisvę paimami šauktiniai, kurie sudarė didžiąją dalį pasienyje buvusių Rusijos pajėgų, o šauktinių, kaip žinome, negalima naudoti, vėlgi negalima naudoti teisiškai, bet tai nieko nereiškia Rusijoje karo veiksmų zonoje. Pasienis nėra karo veiksmų zona, nebūtinai techniškai yra karo veiksmų zona, ypač Rusijos teritorija, bet štai dabar karas atsirito iki Rusijos ir peržengė sienos ribas ir šauktiniai patenka į laisvę, ką daryti. Tokiu atveju, nu, tai ką jūs įsivaizduojate, kad dabar šauktinių mamos sukels kažkokią tai revoliuciją. Aišku, kad to tikriausiai nebus. Tai neturėtų stebinti. Lygiai taip pat neturėtų stebinti ir Rusijoje tradiciška kaltųjų paieška. Tai iš tų reakcijų Rusijos labai galima buvo to tikėtis, ieškoma tiesiog iešmininko. Ir labai nesunku juos rasti, propagandistų gretose badoma į generolus, atsargiau galbūt badoma į tą patį Gerasimovą, kuris kelis kartus neva buvo nušalintas apskritai nuo operacijos. Dabar jisai vis dar teoriškai vadovauja ginkluotosioms pajėgoms, jisai vis dar pasirodo savo niūrių veidų, galbūt jisai jau seniai norėjo būti pensijoje ir nenorėjo nieko turėti bendro su šituo karu, bet taip kaip jisai suplanavo tokią, kokią armiją paruošė, tokią mes ir pamatėme 22 metų vasarį. Pamatėme iš tikrųjų liūdną vaizdą ir kol kas mes nematome to iš Rusijos pusės, jeigu vertinti iš Rusijos pusės, kad jiem kažkas tai sektųsi. Nuo metų pradžios turėdami milžinišką persvarą, kiekybinę persvarą, gyvosios jėgos personalo, turėdami šaudmenų persvarą, turėdami šarvuotųjų pajėgų persvarą, neturėdami galbūt tik tai dronų bepiločio orlovių persvaros, bet kuriuo atveju turėdami aviacijos, bent jau teorinę persvarą, jie tikrai galėjo padaryti daug daugiau, negu jie nuveikė, o kol kas jie Donbase, nepaisant to, kaip jie slenkasi, kiek jie bėdų pridaro ukrainiečiams. Na, jie užkariavo tikrai nedaug, palyginus su tuo, ką nuveikė ukrainiečiai, bet vėlgi skiriasi ir teritorijos, skiriasi geografinė padėtis, žinoma, ir skiriasi taip, kaip kariaujama, koks karas. Tai, ką praėjusiam epizode kalbėjau, kad kelis kartus nurašytas manevrinis karas, kuris yra neįmanomas, neva neįmanomas dėl dronų paplitimo, vis dėlto pasirodo yra įmanomas ten, kur galima jį padaryti. Tai yra ir Rusijos apskritai karinės vadovybės problema kaltė to paties Gerasimovo. Labai daug dabar strėlių eina ir į techniškai atsakingą generolą, tai generolą Lapiną, jau pasižymėjusi kaip nevykėlį. Karo pradžioje jisai kaip tik su mūsų srityje savo operaciją vykdydamas sugebėjo apdovanoti savo sūnų tankistą, bet paskui abudu nešė kudašių, jo sūnus prieš keltą mėnesių neva žuvo fronte. Pats Lapinas po Charkovo operacijos 22 metų rudenį turėjo teoriškai, na, būti išsiųstas į negarbingą atsargą arba blogiausio atveju suimtas dėl labai prasto vadovavimo. Jisai tuo metu varžėsi kartu ir su kitais rusų generolais, ir ypač su Wagner samdiniais, ir netgi su kadyrovcais, ir iš kurių sulaukė daug kritikos ir įsivėlęs buvo į viešųjų ryšių tokį spektaklį, kur vis pasirodo fronte. Ir kai pernai netgi buvo operacijos, kelios tokios būtent reidinės operacijos, tokie Kristupo Radvilos perkūno reidai į Rusijos teritoriją, tiek iš ukrainiečių pusėje kariaujančių rusų karių, tiek iš gruzinų legiono, tiek iš pačių ukrainiečių. Tai būtent generolas Lapinas stengiasi visaip kaip parodyti, kad jisai vis dar vadovauja pešiomis pakazuchoje surinktoje, bėgdamas su pistoletu rankoje, ar netgi be pistoleto rankoje, bet neva antro pasaulinio karo stiliumi raginamas karius bėgti gelbėti valstybės, nes priešas yra priešais jūs, reikia nustumti jį nuo pasienio. Dabar mes nematome generolo Lapino bent jau tokių akcijų, jisai yra šiaip jau, nepaisant to, kad jam nepavyko 22 metų ir puolimas Ukrainoje, ir nepavyko atsilaikyti prieš ukrainiečių kontrpuolimą Charkivo srityje, turėjo bėgti iš tenais, jisai vis dėlto sugebėjo išlaikyti aukštas pozicijas generaliniame štabe.
galiausiai buvo paskirtas Leningrado naujos karinės apygardos vadu, o taip pat yra dvi kepurės, yra ir būtent šitos šiaurinės grupuotės vadas. Šiaurinė grupuotė tai yra ten, kur Rusija šiemet pabandė surengti savo tą būtent panašią operaciją, kaip ir ukrainiečiai dabar daro Kursko teritoriją, tai šiaurinė grupė pabandė atakuoti Charkivo sritį, prie Vovčiansko, ten vis dar tęsiasi mūšiai, bet akivaizdu, kad rusams ten nepavyko prasistumti į priekį, patyrė labai didelių nuostolių. Ir čia yra labai didelis skirtumas tarp to, ką daro ukrainiečiai, ką geba daryti rusai. Rusams nepavyksta sujungtų pajėgų operacijos, ukrainiečiams toli gražu į kitų operacijų, bet jie bent jau parodo išmonę, kad jie sugeba, vėl kaip ir praėjusiam epizode minėjau, rasti skylę Rusijos gynyboje, identifikuoti ją ir panaudojant savo pajėgas žaibiškai pulti ten, kur rusai ne tik tai nesitikė, bet ir kurį laiką nesugeba netgi tvarkingai išstatyti gynybos. Dabar jie turi savo atraminius taškus, Rusijos jau Kursko gilumoje ką rausia apkasus, bet dalis pajėgų yra apsupta dėl netų tiltų, kurie yra sprogdinami džeidamais, tai irgi yra vėlgi grįžtant prie to paties ukrainiečių gebėjimo panaudoti savo aviaciją tokiame pavojingame sektoriuje, kai jie turi labai ribotus išteklius, tai džeidamus tikėtina, labai tikėtina nuo to vis dar tie patys MiG-29, nepaisant to, kad F-16-10 vienetų ukrainiečiai turi, na, galbūt gal netgi daugiau šiuo metu, kai būna paskelbta, kad ukrainiečiai sulaukia pirmųjų dešimties F-16, tai reiškia, kad jie pirmųjų dešimties sulaukia, galbūt yra jų ir daugiau jau. Ir jų iš tikrųjų iki metų pabaigos bus daugiau, neaišku, kada jie bus ir kaip jie bus panaudoti, apie tai esame jau ne vieną kartą kalbėję, tikėtina, kad kalbėsime, bet dabar ne tiek svarbu, ką naudojo ukrainiečiai, bet apskritai, kad jie naudojo, kad jie sugeba panaudoti labai drąsiai savo aviaciją prieš Rusijos pajėgas, Rusijos, na, ne gilumoje, bet bent jau fronto linijoje, 40 km, džeidamui paleidžiant iš Ukrainos teritorijos nuo MiG-29 atsikabinus, ne vienas įrašas yra kaip tai daroma, šitos bombos krenta taikliai į taikinius, lygiai taip pat kaip ir prancūziškos kamerų bombos, kurios galbūt nebūtinai tokios gali būti galingos, bet lygiai taip pat gali naikinti svarbesnius taikinius. Šiuo atveju svarbesni taikiniai Rusijos teritorijoje Kursko srityje, aišku, yra tiltai, per kuriuos apsupti arba tie kariai, kuriam grepsi apsupimas, galėtų bandyti bėgti. Ir jeigu tu sunaikini tiltą, tu sukuri jau dilemą, ką daryti tom pajėgom, ar bandyti bėgti, ar bandyti trauktis tvarkingai. Rusai per šitą karą įrodė, kad jie geba tvarkingai atsitraukti, geba suplanuoti, ukrainiečiai neturi pakankamai pajėgų išnaudoti savo tą inertinį puolimą ir lygiai taip pat ir dabar yra 10 tūkstančių ukrainiečių yra galbūt galimai Rusijos teritorijoje. Tai nėra labai didelis skaičius bendrame kontekste, žiūrint, kai fronto laiko 100 tūkstančių vienoje pusėje, 100 tūkstančių kitoje pusėje. Bet tos pajėgos, rusų pajėgos, kurios bus atkirtos arba bus priverstos bėgti, tai jos gali sukelti dar ir grandinę reakciją. Kai sakoma, kad rusai slenkasi Donbase labai lėtai ir jiems prireiks 10 metų ar panašiai, jeigu jie tokiu pačiu tempu slinksis į priekį, tai nebūtinai yra tiesa, turint omeny, kad gynyba nėra monolitinė, visuomet jinai yra dinamiška ir galiausiai gali būti pasiektas lūžio momentas. Tai vat, būtent dėl to viena iš tų teorijų yra, kad siekia nuimti krūvį nuo likusių ukrainiečių pajėgų, kurios ginasi Donbase. Šitą operaciją Kursko srityje ir surinkta, bet kol kas mes vėlgi matome tam tikrą strateginį žaidimą arba strateginį kantrybę, jeigu įsivaizduojate šachmatų lentą, kartais tiesiog verta aukoti pėstininkus, o rusai tikrai gali aukoti pėstininkus, na bent jau Kremliaus režimas tikrai gali aukoti pėstininkus ir tie keli tūkstančiai, negi 14 000 prarastų karių, jie gali būti teoriškai kompensuojami iš rezervų. Klausimas, kokie yra tie rezervai, kur tie yra rezervai. Kol kas, vat būtent šita situacija yra tokia, kad neatitraukia iš fronto linijų, bando spausti ukrainiečius ten, kur jiems labiausiai skauda, ukrainiečiai bando spausti kur srityje. Nu ir kas pirmas iš jų palūš, kas pirmasis turės atitraukti pajėgas. Tai
Čia galima dviejopai žiūrėti. Arba tai yra labai genialus Rusijos planas įvilioti priešą, pasinaudojus šitą situaciją, prapylus pirmosius pasienio susirėmimus, dabar išnaudoti šitą situaciją ir įvilioti pajėgius ukrainiečių dalinius gilinį Rusijos teritoriją, tada juos jau sudaužyti visą jėgą, aviacijos jėga, rezervų jėga, specialių operacijų pajėgų jėga, tai yra gaisrininkų dalinių pajėgumis, kurie gesina gaisrus fronto sektoriuose, bet tai nesudaro tos būtinybės atitraukti pagrindinės pajėgas nuo tų sektorių, kur rusams na, bent jau iš dalies kažkiek tai sekasi. Tai dabar su tokia situacija, kol jinai dar vis vystosi, tai yra antra savaitė, galima sakyti jau antra savaitė, bet galima sakyti dar tik tai antra savaitė, nuiminėti rusų karo vadovybę už tokį gėdingą pasirodymą yra galimybė, galima tai padaryti, su Šoigu tai galiausiai pavyko padaryti, turint omeny, kad Šoigu irgi buvo nuiminėjamas viešoje erdvėje kelis kartus, galiausiai buvo pakeistas, nuimstas rokiruotę, tarsi nieko neįvyko. Bet ir vėlgi tai yra gynybos ministras. Čia kalbama apie karo vadovybę, tai karo vadovybės rusų generolų nuėmimai dažniausiai vyksta tada, kai jie ne tai, kad susimano, bet kai parodo nelojalumą arba parodo tokias klaidas, kurios gali kainuoti pačiam Kremliaus režimui. Tai prisiminame generolą Surovykiną, kurio laikysena Wagner maišto metu atrodė labai abejotina, būtent todėl jis paskui buvo iškomandiruotas, gavo tokių pailsėjimo atostogų į visai kitą kontinentą, bet kaip žinia, jisai sugrįžo, ar išpirko kaltę, ar jisai yra nominalus tik tai statytinis Rusijos arba sovietinės Rusijos istorija, tokių generolų yra ne vienas, kurie baigė savo dienas karšinami, kaip ir formaliai didvyriai, bet iš tikrųjų nuimti nuo bet kokio vadovavimo, tai tas pats gali būti ir su to pačiu Gerasimu ir generolu Lapinu, kol jie yra atpirkimo žiai viešoje erdvėje, kol jie nepridarė kažkokių tai strateginių didelių klaidų, kur pro Kursko sritį ukrainiečiai stebuklingų būdų gebėtų prasiveršti gerokai toliau, kam jiem reikėtų gerokai daugiau pajėgų. Tai tol matyt ta karo karinė vadovybė ir liks tokia, kokia yra. O vadovavimu užsims visai kiti žmonės, ar tai būtų tas pats Diuminas, generolas Diuminas, buvęs Putino apsaugos vadas, paskui tuos gubernatorius, tarp to, aišku, yra ir buvęs specialių operacijų pajėgų vadu. Ar kiti generolai dabar nėra taip svarbu, dabar daug svarbiau yra, ką ukrainiečiai vis dėlto darys, tai vėlgi remiasi jūsų manimą. Ar jie eis toliau, ar jie eis tolyn, ir ar tai bus būtent to minėto rusų genialaus plano įsileisti ukrainiečius gilyn dalis, ar vis dėlto rusai iš tikrųjų, kas vėlgi dabar panašiau labiau tikėtina, nėra tokie gudrus, jie neturi tokių pajėgų, kurios gebėtų stabdyti ukrainiečius, gilino veržlesnių palomųjų operacijų einant į sparnus artimiausias savaitės, matyt, mes pamatysime. Dabar labai sunku iš tikrųjų užsiimti kažkomis tai prognozėmis, kas bus per artimiausias dienas ar savaitės, nes kol kas tas frontas Kursko srityje, jisai dar net ne visai stabilizavosi, turint omeny, kad rusai dar gynybos linijas savo tik tai įrenginėja ir pritempinėja visus įmanomus rezervus, neaukojant kitų fronto sektorių. Lygiai taip pat ukrainiečiams yra tos pačios dilemos, ne tik tai ar eiti gilyn, bet kaip išlaikyti, aprūpinti savo pajėgas, kaip nepriversti jų nukraujuoti, kaip atsispirti rusų oro atakoms, kaip atsispirti...